Pakvietimą į Petrašiūnų elektrinę. Aš dabar, jeigu pasuksiu, tai sprogs pusę Kauno. 20 metrų aukštis. Oho. Šita? Rožinė. Gerai, aš čia dar mačiau vieno vietoj tokį įdomų dalyką. Garsiakalbis pasikalbėti su kuo? Jo, čia buvo labai įdomus dalykas, kadangi tai anksčiau telefonų kaip ir tokių dar nebuvo. Mhm. Tai ir daug žmonių dirbo pamainoje, įrenginiai išdėsyti įvairiuose vietose. Tai sakykime, reiškia, žemutinėme lygyje buvo maitinimo siurbliai, maitinimo vandens siurbliai, kurie pamaitindavo, reiškia, katilą vandeniu. Mhm, supratau. Šitame aukšte jau turbina. Dar aukščiau, jeigu ten matytume toliau, ten yra vadinami deratoriai. Ten irgi būdavo sėdėdavo žmogus. Aha. Nu, čia nesimato, šitos sienos, pas, jeigu pažiūrėtume. Jie visiems susisiekti reikėdavo. Tai kai telefonų nėra, tai per tą vamzdį vienas apačioj, kitas sėdėdavo žmogus šalia kėdutė ir jisai girdėdavo. Taip, nu, sakykim, ryšininkas. Aha. Ir vienas į tą vamzdį rėkė ir ausiaklis, kitas pridės aus ir girdi, reiškia. Alio, Jonai, didink vandens lėgi. Supratau. Tai, buvo kažkoksai komutacinė stotis ar tiesiog tiesioginis ryšys. Kaip žinot, va tas žalias vamzis dabar, jisai su kuo aš pasikalbėčiau, kuris Jonas atsilieptų? Apačioj, viskas čia apačioj yra. Čia dabar jau neišlikė į viršų yra, šiaip apačioj. Bet... Matote, apačioj nueina vamzdis, reiškia, nueina viskas į apačią. Ai, o kitas toksai pats jo, kitas būtų į viršų, tada viršui prie deratorių, tenais moteriškaitės būdavo sėdėta. O čia yra, čia šitoj vietoj ir buvo darbo vieta ryšininko. Nu, prie turbinos, vadinamo turbinų mašinisto. Aha, bet aš įsivaizduoju, čia triukšmas prie tos turbinos turėjo būti labai didelis. Kaip čia jį prisikviest? Užė. Kaip prisikviest? Galų gal aš, žinokit, jau... Pabelsdavo. Aš irgi nesu tokio amžiaus, gal pabelsdavo, gal kaip. Nes ant šito neįsisaugojo yra. A. O čia turėjo būti pašaukimo, reiškia. Čia klausai, o čia taip reiškia reikėjo į šitą, suprantat, va. Ok, įdomu. O kiek atstumas šito ryšio kanalo efektyvus? Nu, čia gal kokie 8 metrai turbūt iki apačio, gal 6 metrai panašiai. Nu, tas pats ir į viršų. Va, reiškia, susisiekė lygiai taip pat. Aš klausiu operatorius, tai sakė, kad reiškia daužimo būdu. Skambutis padaužyti į vandį. Jo, padaužo ir tada jie girdė. Bim, aš nežinau, kokiu būdu girdėdavo. O čia kas tai generatorius? Čia yra tie maitinimo siurbliai, maitinimo vandens siurbliai į katilą paduoti. 60 kubinių metrų per... Ne, 100 kubinių metrų. Bet jūsai senas kažkoks, ne? Taip, jie seniai čia maskopskai atėmė, kad yra jų suprantyva yra. Jie, gal šito nesimato, yra visai neblogai išlikusių. 1954. Jo. 100 kubų per valandą, 60 balų. 100 laipsnių temperatūros eidavo į deratorių vanduo. Maitinimo vanduo ir katilo. O čia viskas įjungta? O čia jo, nu funkcionalu viskas. Viskas funkcionalu, čia visa valdymo spinta, rezervė, vienas siurblys dirba, kitas statai va į rezervą, sublokuoji, sakysime, kai dirba siurblys sublokuotas, o vienas siurblys sublokuotas, sakysime, kitas statai rezervą. Tam iškritus sugedų leidžiasi rezervinis, reiškia. O šitie blokuoti jie nepasileis niekada. Na, jeigu du dirba, reiškia, du sublokuoti, trečias rezervė. Per sudėtinga. Tu man pasakyk, tu minėjai, kad čia buvo galimybė liktai filmuoti Černobylio filmą, ne? Kaip taip, ta istorija buvo? Į mus kreipėsi kompanija, kuri organizavo Černobylio serialo filmavimus Lietuvoje. Aha. Ir kai jie pamatė, ką mes čia turim, tai sakė, jeigu būtume žinoję, tai Černobylio serialą būtume filmavę čia. Ok, paprašiau negu atomų elektrinė, labiau kad atomo ženkliuk ant sienos jau turite. Faktiškai dekoracija natūrali. Jo. Dabar po turbiną? Turbiną, dabar esu turbiną. O čia viršuje yra turbina. Klausykite, bet man toksai, aš suprantu, vis tiek, kažkokie inžinieriai, mokslininkai dirbo, projektavo viską, galvojo, skaičiavo, o jūs sakot, ai, nupjojam, atjungiam. Ne, tiesiog
susidėvėjo tos mentelės, kurių negalėjome gauti galinių ir nusprendė inžinierės demontuoti ir sprendėm kitą klausimą. Galų galia tos kondensatorius buvo visi pavzdeliai tenais žalvariniai, jie ir pradėgė, susieksploatavo, nu nebuvo ką daryti daugiau, tai sprendėm kitą klausimą, mes blogo nepadarėme, likutinį garą sunaudojame, mums dar geriau pasidarė į boilerius, į tokius. Anksčiau, kai ši elektrinė veikė pilnu pajėgumu, viena pamaina būdavo maždaug apie 20 žmonių. Chemikai, inžinieriai, elektrikai, dabar visą elektrinę prižiūri 3 žmonės. Viskas automatizuota, kompiuterizuota, užtenka 3 žmonių, kad viską prižiūrėt. Dar Audrys man prižadėjo parodyti katilą, kuris katilas valdomas internetu. Taip, yra toks daiktas, tik ne šitoj patalpoj, turėsim išeiti. O kai, ir iš jūsų centro ten iš Kauno energijos jisai valdomas, ar ne? Ne, jisai valdomas iš šitos pultinės, bet reikalui esant yra galimybė jį užgesinti arba užkurti internetu. Jis yra dujinis katilas, naujas, naujų technologijų ir, sakykim, būtent šiais metais įsigalios dar tik tais nauji aplinkosauginiai reikalavimai, kuriuos tas katilas atitinka, o mes jį jau pastatę esam prieš keletą metų. Žiūrėk, Audry, dabar toksai klausimas aktualus dabar nūdienai mūsų apie saugumą Lietuvos. Kaip tas katilas, jisai, nu, iš esmės kažkas gali įsilaužti ir internetu jį čia privaldyti jums? Nemanau, yra pakankamai apsaugų sukurti ir tikrai nėra taip. Galų galia, bet kuriuo atveju jisai pagrindinis jo valdymas vyksta vis dėlto iš čia. Ai, operatorius vis tiek, taip nėra, kad kažkas ten... Ne, nėra. Tiesiog yra galimybė jį valdyti internetu, sakykim taip. Viena ir antra, kada Nemunas susėdavo, elektros mažai gaminama, žaliadžia vandens ir nusėdėjo. Tai pakyla ir mūsų va, vandens paėmimo smetoniša galvutė. Aha, matau. Čia nepertraukiamas vandens tiekimas, nes nepriklausant nuo Nemuno vandens lygio, reiškia, visą laiką vandenį turim iš Nemuno. Pipkio principu, reiškia, injekcijos patraukia ir vėl krenta. O ten jėsas matosi dalumoje. O čia dar jūsų katilai. Taip. Dega biokuras. Nieko savo katla. Čia yra du katilai. Taip, čia yra du biokuro katilai, kurių bendra galia su kondensaciniais ekonomizeriais sudaro 30 MW. Tai reiškia, kad maždaug apie 10-20 Kauno miesto, 10-20% Kauno miesto šildymo. Oho. Maždaug tai. Okay. Iki 20%. Tarybinės gamybos katilai PTVM 100. Ką reiškia 100? Tai reiškia 100 MW kiekvienas. Tai iš viso bendroje sumoje 200. Taip, čia yra 200 MW, tai čia jau faktiškai labai norint, tai nu, abu šitie katilai galėtų užtikrinti iki kokių gal 80% šilumos poreikio miesto. Oho. Tai va, bet ja, galim įeiti į vidų irgi, gal pro čia, ar ne? Jo, O dujos atvestos ar čia vietoj talpyklos? Va, mūsų. Ai, o jos iš miesto ar čia talpyklas turit? Iš dujotėkio. Iš dujotėkio. Kaip kažkada juokavo, dar litai buvo. Tai vyrai juokaudavo, sakė, čia per valandą 10 tūkstančių litų šituo vamžiu praeina. Suvaizduoju. Va, čia tie katilai. Vienas iš jų, kiek suprantu, irgi yra darbiniam režime, ar ne? Abudu dirba. Vienas rekonstruotas, reiškia, su automatizuotų dujų užkūrimų diegikį automatizuoti, o kitas yra, kaip sakyti, tokiu pirmykščiu būdu. Užkūriamas. Wow, čia grožis. Va, ten jau matysis automatizuotas, matai ten, kur jis yra raudoniai. Aha, matau. Ten tokie atkartos užkūrėliai. Yra. Čia koks dabar veikiantis, o čia viskas sujungta į tą sistemą senoje. Taip. Čia abiejų katilų, čia vieno buvo katilo valdymas, o čia kito katilo. Operatorius tik stovėdavo, jeigu reikėdavo ir valdydavo. Čia užsidega degikliai, orai susijungia ir žiūrėdavo parametrus, temperatūras, neigia, vandens kiekį, viską matydavo ir reguliuodavo dalyką. Bet tai jie dabar neveikiantis, kodėl čia viską rodo? Ne, tai įrenginys nedirba, jisai yra, vadinkime, karštame rezerve. Tai, jeigu reikės, mes per valandą laiko mes jį pakuriame ir duodame šiltą vandenį į miestą. Čia parašta, kiek jisai yra pagaminęs galios jau, ne? Čia turbūt, kad yra dujų kiekio skaitiklis va, ir suminis skaitiklį rodo. Šiuo metu dujų neina nuliai, o čia suminis yra. Kas čia? Jo,
Alio, alio, signalo nėra. Ir čia naujas pajungtas. Čia geras. Gerai, čia jūsų yra biokūro aikštelė, ne kaip aš suprantu. Taip, biokūro aikštelė, o matai, netrūksta biokūro šiek tiek. Jis geruoja. Ir atvažiuoja kaip fūros veža, ar geležinkelis? Taip, atvažiuoja sunkvežimiai ir išsikrauna savaime, nes jie yra sujudamomis grindimis. Arba kūras būna atvežamas geležinkeliu ir ten šiek tiek toliau stovi krautuvas, jis iš vagonų iškrauna ir paskui biokūro sandėlį, kur jau taip pat ten tam tikrų judamų grindų pagalba, tas kūras visas yra paduodamas į transporterį ir transporterį jau keliauja į katilą. Čia yra dujinis katilas, na, jis ne tik dujinis, jis gali būti kūrenamas ir skystų kūru, tuo jis ir ypatingas ir skiriasi nuo kitų, kad jį galima kūrenti dviem kūro rūšimis. Oho. Taip pat jis yra šiuolaikiškas ir modernus, valdomas, aišku, jis yra iš mūsų pultinės, bet norint, iš tikrųjų, ir šio katilo, sakykime, pristatymo, atidarymo metu, mes jį užkūrėme internetu, paspaudę mygtuką planšetėje. Tai net ir, sakykime, operatorius ar kažkas reikalui esant, būdamas namuose, planšetė gali valdyti, sakykime, šitą katilą. Bet jisai čia dabar tik tai šildymui skirtas, ne elektros gamybai? Ne, čia jis yra grinai šilumos gamybai skirtas ir sakykime, dar kokia jo ypatybė, kad jis atitinka jau nuo tada, kai buvo suprojektuotas ir pastatytas, visi jo parametrai atitinka aplinkosaugos reikalavimus, kurie dar tik įsigalios šiais metais. Žiūrėk, dabar pagal gabaritus, maždaug pagal galę atitinkantį tie visi seni katilai, tai jisai maždaug atitinka? Ne, jo galia yra 18-19 MW, jeigu neklystu. Tai, kai mes žiūrėjom biokūro katilus, tai mūsų biokūro katilai abu bendrieji yra 30 MW. O tie senieji, kur kaip šešių aukštų pastatas? Tie senieji, tai ten truputį kitas matavimas, ten yra tonomis garo per valandą. A, kitaip. Tai ten truputėlį, jeigu kalbėti megavatais, tai net nelabai ir pasakyčiau, kiek ten tų megavatų, bet esmė, ten matuojama gale arba gamyba matuojama tonomis garo per valandą. Nu, bet vis tiek, palyginamai, šitas yra... Ne, tai be abejo, tie yra galingesni. Galingesni. Taip, be abejo, taip. Čia yra geležinkelis ir va šiandien jau matot stovi krautuvas, tai kai atvažiuoja vagonai, tai tas krautuvas biokūrą iškrauna. Jis yra paduodamas šiai biokūro sandėlį, arba šitai, irgi va šitai krautuvai. Na, o štai čia jau, po šitom biokūro krūvomis, jau yra judamos grindys. Ir jeigu jūs pastebėtumėt, matot, kad biokūro va šitos kėdros šiek tiek juda. Aha, juda. Kai kurios nukrenta truputėlį kartą. Aha. Tai vyksta dėl to, kad po jomis yra judamos grindys ir jos tą biokūrą traukia pamažu. Tai dabar einam parodysim, kur visą tai sukrenta. Girdisi dabar taip. Garsas, kaip šituo žaliu transporteriu šitos kėdros važiuoja į viršų. O kas šitie katilai? Talpus vandens cheminio ūkio rezervinės talpus. Čia tas, kur matėsi per monitorių to valdymo. Jo. Oi, kaip skaniai kvepia čia pas jūs. Mediena. Čia mediena. Gaila, kaip tik sustojo. Ne, tai pasakysim prie jums, ranka. Tai gal pradėk, gal įsijungi. Šiaip irgi, nors atrodo mechanikos čia yra daug, tačiau visi procesai irgi yra automatizuoti. Kitaip tariant, pačiame katile yra sumontuoti jutikliai, kurie, sakykime, duoda signalą net ir šitoms hidraulinėms pavaroms, kada joms įsijungti automatiškai ir kada jau pritraukti daugiau tų skiedrų į transporterį. Kitaip tariant, katilas pats pasako šitoms pavaroms, kada jau paduoti daugiau kūro. Čia mes atėjome į centrinį valdymo pultą, kuriame, reiškia, sėdėdavo operatorius lygiai taip pat ir valdydavo visą elektros energijos paskirstimą, sakysime. Reiškia, ir turbinas sinkronizuodavo, elektros generatorius sujungdavo, jungtų šitos transformatorius, perjungindavo. Nu, žodžiu, čia yra elektrinė dalis. Taip, ten tas pultas yra katilinės dalies, sakykime, o čia taip. Yra elektrinė. Čia yra senasis elektrinės dalies, tai. Okay. Čia, sakysim, buvo nuėmėjai senasis popieriaus fabriko, reiškia, keturi fideriai buvo nuėmimo elektros suskysime per transformatorius, nes reikalinga buvo užtikrinti jame elektros energijos tiekimą. Tai aš dabar galiu išjungti popieriaus fabriko elektrą? Ne. Ai, neveikiantis jau. Jo nėra. Veikiantis. O čia tos pintos? Ai, čia visur apsaugos, viskas veikia, čia visur senovinės elės apsaugos. Štai va šiuo jungikliu galiu atjungti Šančių mikrorajono elektros tiekimą visam rajonui.
ir laidos pabaigai desertui parodysiu, kaip atrodė Kauno Petrašiūno elektrinės bunkeris. Jo, šitą žinok, aš ir mačiau internete nuotraukas. Antiradiacinis paketas. O, geras. Šitas čia yra tai fantastiškas dalykas. Čia yra dozimetras išorinis. Jo. Tik tai atjungta. Viršui kažkur turi būti geigerio vamzdelis. Aha. Jisai išvestas per ventiliaciją, turi būti lauką. Ir čia įjungi. Tik jisai čia viskas atjungta. Ir jisai čia rodo radiaciją lauką. Išorės radiaciją. Jo, išorės radiaciją. Best. Geras. Viskas neišnešiota. Čia yra angliniai filtrai. Jie neutralizuoja viską. Ir kai dingsta elektra, o čia rankom galima užsipumpuoti. Manau, kad parodėm viską, ką galėjom apie šią elektrinę. Audrė, aš dar noriu už tavęs paklausti. Dabar mes čia vaikščiom kaip su tavo leidimu. O šiaip žmonės gali ateiti ir pasižiūrėti visas tas jūsų įdomybės? Na, šiaip jeigu ateitų kažkas pavienis ir sakytų, aš noriu čia užeiti, tai be abejo negalima, nes vis dėlto tai yra padidinto pavojingumo objektas ir panašiai. Bet iš tikrųjų tai mes karts nuo karto organizuojame atvirų durų dienas, ekskursijas po šią elektrinę ir tikrai netaip seniai dar ir prieš pat naujosius metus pas mus šią ekskursiją organizavo ir gražinkime Kauną nepelno siekiantį organizaciją ir panašiai. Tai esmė, kad tikrai mes kelbiam apie tokias akcijas ir surinkam žmonės, registruojam be abejo juos ir na, tikrai visuomenė gali susipažinti su šituo objektu, jeigu tik yra noras. Kur informaciją skelbėte? Skelbime savo bendrovės Facebook paskyroje, LinkedIn paskyroje, savo bendrovės interneto svetainėje, kartais dar Kauno dienoje. Kauno energija, taip ir vadinasi. Taip, taip. Supratau, gerai, jeigu norėsit, stebėkit, sekit, užsiregistruosit, galėsit aplankyti. O dabar ačiū, kad žiūrėjot, atsisveikinu su jumis, iki. Iki, viso. Sveikinusiu su jumis iš Vilniaus. Yra buvęs slaptas karinis miestelis Liepkalnio radiotechninis divizionas. Čia stovėjo galingi radarai, kurie saugojo oro erdvę. O čia nusileidimas į bunkerį.